Welcome to Central Game. Get fresh, gotta stay fly. Get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these zero frames, the whole world change. Mad bitches, so much bro. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring of the dawn. And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez. Central Bay. Oh, yeah. We make money, money we spending. Get mad honey, swimming in women. Imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Moselago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make Jo, manau, tikrai motyvuoja, nes būtent mane tai ir motyvavo mano metais. Atvežė irgi Gintaras Rutkauskas, atvežė brolius Vavrinovičius į kiemą ir jie irgi taip pat kaip aš dabar stovėjau, irgi pasakojo apie savo mitybą, apie savo dienotvarkės, irgi rodė medalius, visą kitą. Net pastatė mums krepšinio aikštelę, krepšinio lanką pastatė mūsų krepšinio aikštelę. Nauja. Tai manau, jiem tikrai čia bus didelė motyvacija ir paspirtis dirbti. Namaste, klientai, ką tu reiškia, kad tu lankėsi Sidabro čempionas? O, tai žinokit, iš tikrųjų labai, labai džiaugiuosi susitikti su geru krepšininku. Užaugęs ir aš noriu tokiu būti, iš tikrųjų, nes... pasakyti. Nes krepšininkų būti yra gerai, tiesiog apsimoka ir krepšinis yra, sakyt, fainas dalykas. A kodėl apsimoka? Kas gerai krepšinėje be to, kad žaidi, turi komandos draugų? Juk, jeigu tu gerai žaisi krepšinį, tu galėsi kur nors išvažiuoti, gausi stipendiją, gerai mokytis.